Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. 4/4 ritmas, grojamas taip lengvai. Pabandom pasiaiškinti smulkiau. Pirma dalis užgaunamas bosas. Antra dalis 2/8 per apatinės stygas ten atgal. 1, 2. 1, 2. Trečia dalis vėl bosas. Ir ketvirta į apačią mušimas. Gaunasi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bosus galima keisti. 1, 2, 3, 4. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Grojant šituo būdu, reikia suvaldyti dešinės rankos pirštus, kad nesigautų taip garsiai. Tada bus toks sunkus arpedžio, ar ne? Visai paviršim su nagais, vos liesdami pirštus. Esminis akcentas yra į bosą. Ir jeigu antros dalis 8 greitesnės, tai trečia irgi norėtųsi taip daryti. Bet trečia dalis užfiksuoja ritmą ir padaro tokį konkretumą įnešą į skambesį. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.